man multimedija yra tiesiog labai toks smagus. Aš domėjusi tiek fotografija, tiek video montavimu. Dirbam su realiais projektais, kuriam realius tinklalapius realiom įmonėm. Tai yra mes esam padarę tinklalapį Albok Zoo, zoologijos sodui, taipogi kaip ir dirbam su įvairiais startupais. Pačios studijos yra nerealios, šiaip labai didelė dalis to yra su dėstytojų pagalba, kadangi dėstytojai yra labai open-minded, tu nesijauti kaip bendraudamas su dėstytojai, tu jauties liktų bendraudamas su draugu tiesiog. Just do it. Just do it. Pusę metų, kurios aš gyvenu dabar Danijoje, you've changed so much. So yeah, just do something.